ką, sveikinam žaidėjus su pergalė. Gerai, kad žaidėjai, kurie turėjo žaisti daug minučių, šiandien žaidė. Buvo gerų momentų. Gynyboje, manau, kad nesužaidėm labai geras rungtynės, ypač pirmoji pusėje, kur tikrai varžovų procentai, ypač dvitaškių, buvo labai aukšti, bet paskui kažkiek tai geriau antrąją pusę padirbom, bet sakau, nėra lengva, kadangi rotacijos kitokios, rolės kitokios, taip kad biški mėtoma yra komanda, bet ne iš gero gyvenimo. Žinoma, kad Dzūkija, žaidama prieš stipresnius oponentus, mėgsta uždaryti baudos aikštelę, per metrą, kiek šiandien buvo svarbu pataikyti tuos tritaškius, kiek pavyko pataikyti? Visą laiką yra svarbu, sakau, čia tokie procentai kaip 6-7, kaip 13-24 tikrai padeda krepšiniui ir sakau, žinojom, kad jie daug kur rizikuos ir slėp savo silpnybės, bet, sakau, labai smagu, kad išeina nubausti. Kiriamas Kantelis, vedė krepšį pirmoje dalyje labai daug taškų pelnė. Čia toks netikėtumas buvo jūsų komandos gynyboje? Ne, tikrai nebuvo netikėtumas. Čia paprasčiausiai mūsų bloga gynyba pirmo pusė. Mes vis dėlto paskui susitvarkėm kažkiek geriau, bet, kaip jau ir sakiau, mes gynyboje nelabai gerą mačką sužaidėm. Įsivaizduoju, kitos rungtynės ir su Šiauliais bus skirtas patauso lyderis, ar neruošiantis finalui? Aš galvoju, tokios rungtynės svarbiausia yra, kaip sakyti, pasiekti optimalią formą šeštadienį. Taip ir kažkaip spręsim savo problemas. For sure, congratulations to Žalgiris. You know, they showed why they are the best team in this league. I can say I'm happy about our offense in first half, not about our defense. Second half we played better defense, but we were worse on boards. We led them to get 6 offensive boards when was their game, when we cut the lead to 6 points. We always led them to get that offensive board. They scored 3 out of that. But again, they showed why they are the best team in the league. Kerem Kenter, today he showed amazing performance in terms of points, but defense may be the other point of talk. Yeah, does he need to improve on defense? For sure. He's got really good feel for offense. He showed that again, but definitely he has to learn because what we are doing, there's some new things for these new players, and unfortunately, I'm not a magician to just say and we do it. So it takes time. Now for us it's good, it's break. We've got now 3 weeks or even, yeah, 3 weeks to get ready. So good for us. We will use that for practice and hopefully we will improve. How is another newcomer, Elijah Brown, adjusting to your system? For him, it's even harder because for him it's first time in Europe. We are playing a little different basketball that he is used to, so he has to also understand how we want to play to get into that, and that's it. But I think that he will show that he's a very good player. Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.